Labas rytas, kadangi mano palapinė yra visiškoje tokaitoje, plyniai ir daugiau jis nėra kur pastumti, nes aplinkui arba reliefas blogas arba spygliai, o man vlogą reiks sumontuoti, o šiandien atsikėliau tik tais 8 valandą ryto, kas yra jau vėlokai, na, aš nuėjau pusę dviejų miegoti, nes vakar buvo dienelė 3000, tai pradėjau žiūrinėti, kaip čia išspręsta tą montavimo problemą tam karštyje. Ir va, radau oazę. Betoninis stalas, aplinkui žaliuzės, saulė kol kas dar manęs nesiekė, turiu gaivų pavėsį, gerą orą ir laiko. Aš visą laiką turiu laiko. Dar galvoju, ar imti šiandien laisvadienį ar neimti. Bet paskui pagalvojau, kam čia imti, jau geriau, vėliau išplauksiu, bet išplauksiu ir bandysiu šiandien praplaukti užtvanką. Tai jau bus toksai vienas kaip ir pasiekimas šiandien dienai. O dabar į montavimą. Tik dabar pabaigiau vlogą montuoti. Ta prasme, užsirovant pasieniečių. O dabar yra pirma dienos. Va kas būna, kai filmuoja su telefonu. Ir paskui ten gaunasi, kad įmetusi Sony Vegas, ten nepagauna vaizdo, stringa kažkas tokio. Reikėjo visus failus iš telefono perkonvertuoti per handbreakerį ir tada mesti Sony Vegasą. Nu žodžiu, buvo reikalų, bet galiausiai gavosi video, tikiuosi patiko jums. Istorija įdomi, patirtis įdomi. O dabar pirma valanda, prieš valandą praplaukė viena barža link užtvankos, tai kas reiškia, kad jinai buvo atidaryta. O dabar jaučiu uždarytą užtvanką. Man iki užtvankos yra apie kokie 8-7 kilometrai. Iš čia matosi, tai dabar planą surendinu vlogelį, įkeliu YouTube'ą, per tą laiką susipakuoju jau saulėje sudegusią palapinę, čia kaip Afrika atrodo, jeigu ten tolumoje miško nebūtų, ir tada šaudam link užtvankos. Daug kas klausia, per kur žiūriu orus, tai tiesiog į Google suvedu weather ir pagal mano location'ą, pagal mano vietovę suranda miestą. Ir parodorus, tai kol kas man jie yra tiksliausi. Kai išplaukia baržą, tai gal vartai atidari, arba jau užsidarė, neaišku. O ateinančias 10 dienų bus ta pati temperatūra, 31. Čia ant pavėsio, ant saulės kokia 35. Kitoks oras, kam skubėti? Kam skubėti? Dabar truputis po dviejų. Užtrukausi vlogo, nu, bet verta. Šitos antrosios užtvankos Iron Gates'ui yra truputį kitokia struktūra. Tai čia nais yra Serbijos pusė ir Serbijos šliuzas, o toks jie salaina. Ir šitoje čakoj vėl užtvanka, tai čia yra va Rumunijos pusė. Bet Rumunijos pusė įsakė tvarko tą šliuzą, tai man reikia plaukti į serbų. Seni geri serbai. Bliava, patinka man Serbijai. Žmonės faini, gamta graži. Aišku, visokių žmonių būna, nieko nesakau, būna ir apvogė ir panašiai, pats prisiklausęs istorijų. Bet aš į Serbiją įplaukiau, kas čia buvo, jau čia buvo gan senokai. Kad jie, kai pažiūrėjo vakar tą mano datą, kada aš prisiregistravau Serbijoje, sako, tu čia tada tikrai įplaukiai. Jie labai nustebo, kad aš taip ilgai užtrukau. Nu jo, sakau, nes ir Belgrade 3 dienas pabuvau, paskui...
Po to atsiminiau dabar šiandien, kad dar droną kai užlėjo, tai jėmiau laisvą dieną džiavintis. Po to dar vieną laisvą dieną su šveicarais. Nu, nepersiskubinau Serbijoje, orai geri, 35, kur skubėti, tai jo, kad kažkas netoli mėnesio, aš jau čionais esu, jei taip neklystu, gal ir klystu, nežinau, bet tikrai nemažą laikotarpį. Tai kiek susidariau vaizdą, tai serbai tikrai tokie gan ir svetingi. Ir kaip va sakė Saulius, kad ypač va turistams, tai stengiasi visada padėti. Bet, nu, kaip kiekviena šalis turi tų savo ir gerų, ir negerų žmonių. Bet kažkaip aš užtaikiau ant gerų. Tolumoj nieko nematytas plaukiant, o šliuzas dabar yra uždarytas ir matomai matosi vanduo yra nuleistas, tai šliuzas atidarytas apatinė altitudiai, kas plaukia iš apačios į viršų. Neaišku, ar ten kažkas laukia, ar kažkas plaukia, bet judesio kol kas nelabai matyt. O šitoj saloj yra net mažas oro uostas. Tai jau tikrai droną man čia neleis pakelti. Vien jau appsas neleis pakelti droną. Jo. Nu, man atrodo, aš ilgai ir nabodžiai sėdėsiu. Užtvankėlė. Jo. Ilgai ir nabodžiai. Bet turiu pavėsį. Tai vis šis tas, bet priekyje jokių laivų, visiškai. Galvoju, priplauksiu arčiau. Gal kokie žmonės vaikšto, darbuotojai paklausiu, kada galiu tikėtis šiandien, kad atplauks koks laivas, bet nelabai noriu aš lipti tą krantą. Dabar yra man nelegalu lipti krantą. Aš vandenyje galiu būti, bet jau lipti krantą, kaip prisiregistravęs Rumunijoje, nu, gali vėl pasikartoti situaciją. Bet kol kas ten tolumoj iš ano kampo, tai matėsi, kad ten viršoje vaikšto žmonės, dirba. Bet kol kas laukia, tai nieko nematau. Nu, bet tai ką jie pasakys, iš kitos pusės. Čianais už manęs aiškiai matosi, tarpsme, galiu aiškiai matyti, kas čianais atplaukia ir kas gali atplaukti į Rumunijos pusės šliuzą. Jeigu kartais būtų šitas neveikiantis, kaip tada jau buvo su Serbijos. Bet man vakar aiškiai pasakė tie pasieniečiai, kad veikia čianais, veikia tik tai Serbijos pusėje šliuzas, tai yra šitas. Na ir arba kažkas atplauks man iš nugaros, arba kažkas iš priekio. O įvyko veiksmas. Savo ramiai keliu postą Instagramą ir pradėjau girdėti. Nu, zoominam. Ką čia mes matom? Taip. Matom, kad užsidarė. Čia labai sunku pamatyti, nes vieno altitudė, tas lygis jums sunku paaiškinti, bet žodžiu, užsidarė vartai. Tai vadinasi, kažkas įplaukė, arba niekas neįplaukė, tiesiog pakels vandenį. Ir tada čianais vartai atsidarys. Ir teoriškai ten kažkur turėtų užsidegti žalia šviesa ir bus galima įplaukti. Nu ir štai. Titanikas pakilo. Prisikėlė. Dabar duos gazų į mane. Tai man geriau gal dingti iš čianais. What can I say any more than desire? More than just a pretty face. Look how you better walk away. Oh yeah. Jo, brangus piliečiai, tai va tokie žaidimai tais šliuzais, bet visai įdomu.
Viskai tokia patirtis gyvenime. Nereikia vien kapotą baidarę. Reikia kartais ir pasimėgauti šliuzų darbų. Kalbant apie kapojimą, tai kai išneikėjau su Boots Bube, tais vaikinukais vokiečiais, tai sakė, buvo sutikę danus. Ir jie per dieną irkluoja po 100 km. Nu, kaip suprantu, dviesi vienoje baidariai. Ir jie tiesiog lekia. Ir kai jis išnekėjo, sako, ai, tai ten buvo Iron Gates'ai. O jie ten, taip praėjo. Tai nežinau, jau sunku tai vadinti keliavimu, tai jau lenktynės, nebe keliavimas. Po 100 km į dieną, nu, aišku, čia kofiniai skaičiai. Bet kiek tą malonumė, tai nežinau. Kiekvienam skirtinga turbūt. So run away, run away. I'm not trying to hurt you, but I will if I have to. I'ma tell you what I do. Run away, run away. Baby, I'm a fighter, never backing down. Baby, I'm a soldier, standing my ground. So if you're gonna fight me. Jei atvirai, tai nežinau ar plaukti vidų. Ta prasme, raudona dega šviesa, jokio žmogaus aplinkui, už manęs jokios baržos, vienas aš. Vienas yra Iron Gates 2. Bet aš bijau įplaukti ir čia pradės staukti manęs, kad kodėl įplaukiau, nes raudona degė. Tai nežinau, todėl labai lietai judu. O, kažkas. Ok? Ok. Yes! Yes! Hello. Ah, okay. You are waiting for another ship? No. No? I'm alone? Yes. Nice. Okay. How much time you take to the level? 10 minutes. 10 minutes? Ah, cool. Okay. Nu ir ką jūs pasakysit? Vienas Iron Gates'ose. Eina savo. Čia turbūt kiekvieno kajakininko svajonė. Per 10 minučių nuleis žemyn. Geras. Geras greitis. Sakė, prisikabin kažkur laikytis, tai čia užsikabinau. Bet nežinau, net reikia. Labai ta baidarė paladojasi. Ir ta proga, kadangi šiandien tokia laukimo proga, daug laukimo, tai Instagram'e daviau jums užduoti man klausimus, tai gal atsakysiu keletą. Ar nesutriko virškinimas dėl gana dažno valgomo konservuoto maisto? Tikrai ne. Dėl skrandžio neturi problemų. Kas daugiau reikalauja ištvermės, dviratis ar kajakas? Sakyčiau, kokius 3 kartus dviratis reikalauja daugiau jėgų. Kaip Wilsonas gyvena? Wilson. Oi. Gyvas jisai. Ar taisyklių nesilaikai spets dėl įdomesnio vlogo, ar netyčia pasniečiais taip gavosi? Sakyčiau, gal 50-50. Ta prasme, aš kažkaip nesitikėjau, kad tenais tokioj vietoj gali atvažiuoti pasieniečiai. Nu, bet gavosi taip. Kiek jų kilometrų nukeliavai? Šiandien dabar man išleis iš užtvankos. Ir dar turbūt 2 km. Ir mano sąskaitoje šiandien hebra 2000 kilometrų. Du gabalai. Gavau klausimą, ką patartum pažiūrėti. Tai jeigu kalbant apie mano YouTube kanalą, tai aš susidaręs vieną grojaraštį savo geriausią video. Plius minus. Tai galite jį pažiūrėti. Kokia veikla užsimdavo 16-18 metų, kokie buvo hobiai. Pagrindinis turbūt ir daugiausiai surydavo mano laiko, tai buvo karate. Labai žiauriai buvau užsidegęs karate. Nuo pat 9 metų iki pat 20. Tai tie metai buvo mano pikiniai metai. Ar galvoju apie savo merčio paleidimą? Jo, galvoju. Jeigu pavyks, tai manau gal paleisiu džemperius ir maikutės. Marškinėlius. Kažką tokio. Neišsiplėsiu. Nenoriu labai tuom apsikrauti. Bet papildomai užsidirbti iš to būtų visai fainai. Aš sėki Marius Lusko plaukimo nerimi ir nemanu iki Nidos, kaip tau tokio stiliaus kelionė. Jo, Marius man dar rašė, jisai man rašė,
Liepos mėnesį dėravosi truputį, kaip kas, kokių patarimų, tai mes su Marium vis porą žinučių persimetam. Žiūri, fanai, įdomiai įsipateikė tą savo kelionę per storius, tai man patinka pasižiūrėti storių. Kokia tavo didžiausia pagauta žuvis, tai turbūt buvo praeitais metais, ne, ar šiemet, ar praeitais metais, kai su Edvinu žvejojom Baltijos jūrą ir man užkibo 6-7 kg lašišo. Tai jo, yra vlogas, pažiūrėkit, ką veiksi grįžęs į Lietuvą, tai pirmą palsėsiu. Šiaip labai norėčiau gal kokią savaitę į kokį spa, nežinau, praeiti, būtų visai fainai, niekad nesu turėjęs tokių dalykų. Apskritai norėčiau daugiau skirti savo kūnui reabilitacijos, nes, nu, krūvį yra, per tiek laiko susidaro visokie komplikacijos, laikysinos, problemos ir panašiai, tai stengsiuos tam tikrai skirti laiko. Ir žinoma, kitos kelionės planavimas. Nu va, pasidžiaugiau, kad plauksiu, nusileisiu užtvanką vienas, dėja, teks su laivu, su baržu. Nu, nieko. Nu jau 6 vakaro, tai ką, nusileisim žemyn, bus prieš 7, truputį pariklosiu ir jau statysios palapinę. Tokia šiandienelė. Nu ką, bičiuliai, viskas, paskutinė užtvanka man už nugaros, Aaron Gates 2, eina į pabaigą, nusileidom kokius tik tais 7-6 metrus, tikrai nedaug, daugiau lygių akių nėra, ir tai yra pati paskutinė užtvanka mano kelionėje, tai yra oficialu. Ir jeigu neklystu, jeigu pagal visus šaltinius skaičiuojant, žiūrint, tai yra 63 užtvanka mano kelioniai. Ir aš jas visas įveikiau. Buvo sunkių etapų, buvo labai sunkių užtvankų, buvo labai lengvų užtvankų. Visokių jų buvo. Buvo per karštį, buvo per šaltuką. Ryte, vakare, per pietus, žodžiu, visokiais etapais, visose lygmenyse, visose šalyse iš dalies. O dabar reikia tart sudie Aaron Gates antram. Ir viskas. Laikas greitai bėga. Kapitonas čia kviečia mane. Manau, nesusišnekėsim, jeigu jis iš Ukrainos. Litvanija, Litva, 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 Litva. Ne po ruskį. Litva, ne, ne. Only English, only English. How can you go? To the Black Sea. Galaxy. To the Black Sea. Black Sea. Black Sea. It's almost there, 800 kilometers, it's like nothing.
O, iš karto srovė prasidėjo. Nu ir ką? Paskutinė užtvanka šitoje kelionėje. Ačiū tau, ačiū visoms užtvankoms už suteiktus iššūkius. Buvo lengvų, buvo tikrai visokiausių. Bet ir po sunkių etapų visą laiką ateina atokvėpis, tai dabar sakykime šitie 860 km toksai kaip ir sąlyginis atokvėpis. Plati upė, viena srovė. Dabar dar nebus tokios srovės, paskui sakė sustiprės srovė, nes baigsis vingiai. Daugiau Dunojos bus toksai tiesesnis ir tada srovė pasijus labiau. Tai jo, užtvankos oficialiai įveiktos. Nuo vandens atrodė, kad čia geresni krantai, bet iš tiesų pakankamai statu. Ir nebuvo taip lengva čia susirasti nakvynę. Ir dedulė atėjo, tenai žvejoja, užsimetęs gal kokias 6 dugninės, pasidaręs tokią ne terasą, bet stoginę. Su mašina atvažiavęs, čia matomai žvejoja kelintą dieną. Man apskritai, jau kai žmogus jau matau, kad turi mašiną, arba kažkokį laivelį, arba kažkokią valtelę jau su motoriuku, nu, tai jau supranti, kad ne čigonas, ne bomžas ir gal viskas gerai su juo. Bet jeigu taip toksai kažkur iš krūmų išlenda, nu, tai taip pagalvoji. Tai žodžiu, tas didulė atėjo, sako, tik čia, nu, mes ten gestų kalba, sako, tik čia parodysiu, ar tau tinka. Tai čia tokiais laiptukais, molinais, sausas molis, laiptukai iškalti. Čia tokiais krūmynais, takelis. Ir bam! Aišku, gal ne pati jaukiausia vieta, bet šiaip žino, kad viskas čia fainai. Tai tas dedulė čia apvalė, šiukšlės, viską padėjo. Aišku, Rumunijoje yra ta va bėda su šiukšlėm šalia šiandien svakelės, ten toliau jo vieta. Rumunijoje yra ta va bėda dėl šiukšlių, kad, nu, šiukšlino žmonės metą nei konteinerius, o metą bėlę kur. Tai liūdnas vaizdelis. Tai ir su tuo vyruku, kai išnekėjau vakar, prieš supakuojant mane pasieniečiams, apie šiukšlį šnekėjom, tai sako, tu va, pavyzdžiui, turistas, atplaukai į Rumuniją, tu nori pamatyti gamtą, miestus, žodžiu, šalies grožį. Ir ką tu pamatai, sako, visur šiukšlynai. Sako, not nice. Ir jo, aš pilnai suprantu, kad jiem irgi biški gal dėl savo šalies. Nu, bet tokia čia nais kultūra. Ir čia ta kultūra išgydyti yra sudėtinga. Tai ačiū jums už palaikymą. Visos užtvankos praplauktos. Mūsų jau yra 59 tūkstančiai. Tai judam link 60 tūkstančių. Ačiū, kad esat, kad savo laiką skiriate mano kelionėms, žiūrėjimui ir praleidimui laiko kartu su manim. Tai ačiū jums. Nors iš dalies beveik nieko šiandien nuirklavau. Pralaukiau tiesiog užtvankos, nu, bet visko būna. Ir jinai buvo paskutinė. Čiau. So if you're gonna fight me for my heart, all you're gonna get is battle scars. Baby, I'm a tiger, 27, baby, I'm a biker, one bike, you